Klausau. Skambinai? Aš? Gal netyčia. Kaip tu? Nekenčiu savęs. Atsiprašau? Atsiprašai? Tu? Nu, kad taip išėjo. Kad permėgojom? Kad viską suverčiau tau. Jei Meda sužinos, aš nepažiūrėsiu į akis. Nesužinos. Turėsim paslaptį. Paslaptį? Meda man niekada neatleis. Atleis. Kalbėjau su ją, patariau būt atleidesniai. Kodėl taip elgies? Kaip? Nu, kad man būtų gerai. Juk sakiau, įsimylėjau tave. Muzika. Daugiau to nebesakysiu. Tu man patinki tikrai. Su tavim taip lengva, bet... Meda. Taip, Meda, aš ją myliu. Myli. Asilas. Pažiūrėsim dar ką tu. Myli. O čia kas? Gedulas? Tai aišku, gedulas. Tai ką tu nematai, Meda Plintas išdavė. Šitą su tėvu susipyko. Aišku, aš atsiprašau draugių, bet aš susitaikiau su Arčiu. O tu ką nors gyvenime veiki? O koks tavo reikalas? Joks. Tai ko klausinėjai? Šiaip, žinai, tu tokia paslaptinga persona. Baigsit jūs čia nuo pat čia ryto peštis. O tai kad jinai lenda, negali praeiti nieko nepasakė. Aš tavęs net nepastebiu. Muzika, tau nereikia darbo. Aš turiu darbą? O ofisas įrengtas? Tai kad Solveigai niekas netinka. Nu ką, aš galiu turėti savo nuomonę. Tu pirmiausia įrenk ofisą, tada galėsi padėti reklamos agentūroje. Kodėl tu manęs nieko neprašai? Tai bet tu turi darbą. Bet to Meda žinau, kad tu niekada nesugebėtum. Klausykit, mergos, gal reikalus savo, gerai? Aš valgau. O tu mažiau valgyk. Į vestuvinę suknelę neįtilpsi. Moteris meluoja geriau. Moteris meluoja geriau. Taigi sakiau telefonu, nesusitvarkau su Edmundu. Jam kažkokios nuotaikų kaitos. Aš tau ką sakiau, neatlipk nuo jo, o neužspausk. Nu, niekas jo neužspaudė, aš nesuprantu, kas jam atsitiko. Jūsų gatvė, jau smėlis byra. O, nebepakeliu šito, aš nebesuprantu, kas esu. Klausyk, žinai, ką aš tau sakysiu? Tu nuvažiuoji pas Edmundą ir išmuši iš jo minčių visas nesąmonės apie amžiaus skirtumą. Tai kad jis išeina, kai dar miegojau ir jam amžinai kažkokie reikalai. O Kostas kaip? Nežinau, nemačiau, neskambinau. Nu, nors tie gerai, nors to atsikratėm. Meda, o gal pasakyti ne visą tiesą apie mane, o tik dalį? Baig, tu būk gera, rami mergaitė, deimantai. Meda, kaip tu gali būti tokia šalta? Toks jausmas, kad niekada nieko gyvenime nemylėjai. Aš atsiprašau. Ainiau, paskubėk, mažiuk. Kodėl tu nori pasiimti Ainių? Nu ir pasiimt, ir vėl nuvežt. Ir gal net keletą dienų su Ainium pabūt. O kas čia tokio? Nežinau, aš nežinau, ar vaikas norės. Paliubomų norės. Taigi aš jo bočius, dėdukas, senelis. Kodėlgi berniukas su tokiu normaliu vyru nepabus. Dar kas nors? Ko čia žiūri? Kas nors dar. Aš juk nenorėjau su tavim pabazarinti apie tą DNR testą. Donsi, taip? Tai ne. Žmonės aplinkui kalba, liežuviais plaka. Aš vienas nieko nežinau, kas čia vyksta. Nieko čia nevyksta, aš tiesiog noriu apsaugoti savo vaiką. Viskas. Jo, papa. Bet tu turi tėvą, ne tik vaiką. Nu ir su tėvu reikia pasitart. Nu ir ką man patarsi, tėve? Be ironijos, gerai, prašau. Aš atsiprašau iš tikrųjų. Pati nebesuprantu, kas vyksta mano gyvenime. Ugnė. Tu turi tėvą ir reikia kalbėti su manim. Reikia pasikalbėti ir pasipasakoti. Ačiū tau labai. Su tavo sūnum, su Ainiu viskas bus gerai. Patikėk manim, jam nieko neatsitiks. Bet tu turi pažadėti, kad tu Deividui nieko nedarysi. Kas aš tavo antžmogis?
Pažadėk, vat pažadėk. Nu, pažadu. Ainiau, greičiau, mažiuk. Aš mašinoje, ateik. Kalbėjau aš su reikiamai žmonėm dėl tos tavo tariamos mirties. Mums reikia sukurti realų pavojų, kodėl tai pasielgiai. Tai dėl jūsų? Na, jeigu nori, kad padėčiau, netinka. Tu nori, kad tau padėtų ar ne? Taigi aš sakau tiesą, kaip buvo. O kaip yra ir kaip buvo, niekam neįdomu. Tu galvo, kaip nori, kad būtų. Nu gerai, tai koks tas pavojus nuo mano mirties? O čia jau geras klausimas. Vandens atnešk. Ir man. Tėti. Labą dieną. Kas čia per paradas? Norėčiau kalbėti su ponu Kostu Staravičiu. Tai aš būsiu tas, kurio ieškote. Turėsit vykti kartu su manimi. O kokiu pagrindu? Jums pareikšti kaltinimai. Panas pareigūnė, o sakykit, kas turi prieš mane kokį nusiskundimą? Nuvykęs į policiją viską sužinosit. Tikiuosi, apyrankių nereikės. Atsiprašau. Tėti. Tėti. Tėti, kas vyksta? Deividai, kas vyksta? Ką žinau? Tai ką darysi? Ką žinau, važiuosiu gal. Ko nors tavo tėvai padės. Labas rytas. Labas Irena. rytas, Medrutė. Labas. Tokia ankstyva. A toks įspūdis, kad visai nemegojai. Kas ji? Nesupratau, kaip tai kas jį? Na, ta, kas ji tokia, kurią matei pas Mindaugą? O, palauk, aš jos nepažįstu. Aš tik iš matymo galiu pasakyti, kad nepažįstu aš. Na, vis tiek kokia ji yra. Aukšta, plona, kuda, stora. Jauna. Ačiū tau. Nagi vakar sakei, kad tau visiškai nesvarbu. Na, tiesiog protingos moters požymis keisti savo nuomonę. Keisti savo nuomonę. O tu savo karaliaus paklausk. Tai jokių būdų, ne. Nu kodėl? Jeigu tau rūpi, tai klausk. Na, bet jis neturi to žinoti. O tu žinai, kokia yra laimingų santykių paslaptis? Kokia? O kaip, nenugriukite, o kaip moteris yra šiek tiek kurčia ir šiek tiek akla. Va, svarbiausia. Aš elgsiuos taip, lyg nieko nebuvo. Va, labai gerai. Protinga. Ate. Ate. Mama! Ojojo, ir kogi aš galiu čia jums padėti? O, mama, kur tu buvai? Tai kurgi, savo namuose, savo kambaryje. O mes va, čia. Matau. Tavęs laukiam. Žinau, kas čia dabar kai kur prisėdu ten ir miegu. Na, ne iš ta tikrųjų. sveikata, žinok, Irena, ne ta. O kodėl jis čia, Šmakovas, ha? Jisai atsisako gydytis. Taigi tu netiki, kad jisai serga. Nu, šiaip tai netikiu. Tai ko čia taip susirūpinai? Irena, Robertas sakė, kad tu rūpinėsi dėl manęs. Aš? Dėl tavęs. Kažkokia nesąmonė. Žmonės, apsiraminkim. Mums reikia pasimti visiems, nueiti pas daktarus ir padėti visus taškus. Visiems? Nu taip, tai čia bus labai šeimyniška. Nu tai gerai, aš sutinku. Na ir puiku, tuomet nieko ir nelaukiam. Palaukti, bet aš nepasiruošęs. Palauk. O kam čia ruoštis? Dokumentą turi? Turi. Turiu. Nu tai va ir viskas tvarkoja. Taip, kaip mes privačiai susimokėsi pats? Taip. Nėr čia ko laukia.
Nu. Tai veik. Prašau, prašau. Jau dabar einam. Gerai. Adamai, ką čia taip susimastęs? Nieko, dėl tėvo neramu. Aik, to kas vėl širdis? Ne, sakyčiau, protas. Dingo? Ne visai, savo aptemo, pats save įdavinėja. Įdavinėja? Ai, nesvarbu. Gal eisim pabėgiot, ar ne? O vėl? Nu, taip, argi tu pavargęs? Pusryčiai buvo sotus. Tai kad tu beveik nieko nevalgai. Labas, sveikuoliai. Labas. Ką čia valgom? Oi, jūs čia ką, kiaulės pradėjote auginti, kad pašarą valgot? Nu, gal aš bėgiojimui einu pasiruošti. Tai gerai. Uč. O, iš plaukiko bėgikas pasidarė. Nu, ko atėjai? O ko? Ko atėjai? Aš pas draugę negaliu žyti. Oi, tik man nereikia. Ko reikia tau? Gerai. Tavo giminaitis man ištavė. Kas? Mindaugas. Ko tu čia dabar juokiesi? Nu, matai, vaikis neiškelmo spirtas. Išsiaiškink, kas jie. Kas? Nu, ta merga, su kuria jis dabar. Merga turi? Nu, tai pati tu jo ir paklaus, kas ta merga. Ne, aš jis neturi žinoti, kad man svarbu, supranti. Meda, o tu rimtai įsižiūrėjai? Ne. Nu, ką? Aš nežinau. Kaip tu skiri, pavyzdžiui, aistrę nuo meilės, ha? Nu, aš neskiriu visiškai. Nu, tarp jūsų su Adamu kas yra? O, tai čia mes su Adamu. Tai ką? Čia su Adamu, tai čia visiškai. Kas? Nu, mes sportuojam kartu, sveikai valgom kartu. Čia. O miegat? Ne tavo reikalas, Meda. Ne, tai tiesiog mane stebina, kad tu taip greitai Kostę pamiršai. Taip. Meda, šiaip tai viskas vyksta su Kostės palaiminimu. Adamas tavo lovai irgi palaiminimas. Nu, čia šita dalis gal ir nelabai Konstantinai patika, bet manau, rasimės kompromisą. Kompromisą atsigulti į vieną lovą su Adamu, tai? Aš, Meda, nesijuok, aš šventai tikiu, kad man Adamą čia atsiuntė Konstantinas. Kostė atsiuntė Adamą? Nu taip, supranti, man rodos, kad Kostė įsikūnijo į Adamą. Ir dabar Adamas toks, geresnė Konstantino versija tiesiog. Aha. Kostė įsikūnijo į Adamą. Taip. Meda, aš rimtai. Ne, tai. Aš šiaip tai pajokavau dabar. Nu, aš rimtai. Tai tu padėsi man dėl tos mergos, ką? Mergos tos? Nu, paklausiu aš jo, paklausiu. Kas čia dabar? Kas čia per šia? Čia negalima valgyti. Tai čia nevalgymų ir padėta, čia papuošta. O kodėl čia? O tai ką, tu pažįstamai čia turi? Aš ne. Aš irgi neturiu. Nu tai gerai, tai tada ir einam čia. Prašau, mama. Labą dieną. Sveika. Norėtumėm patikrinti paciento diagnozę, bet... Šito. Nemanu. Prisėskit, pažiūrėsiu, kas gali jūs priimti. Ačiū labai. Prisėsk. Nu, labas. Sveikas, maniau, neteisi jau. Nu, tai kas tokas svarbus, kad telefonu negalėjai pasakyti? Užsisakyk, ką nors. Ir ką tu darai? Ką tu darai? Ką aš darau? Padėk. Norėsiu ir gersiu. Padėk. Negalima. Aš esu moteris ir galiu pati nuspręsti, kada ir ką man gerti. Tu ne iš čia. Tėvas policijoje. Ne pirmą kartą. Nuvažiuok pas jį. Nu ką aš ten veiksiu? Podeliu per grotas padaužysiu. Nežinau. Ne, ten ne ligoninė ir nesnevi namai, kad aš važiuočiau lankyti. Klausyk, kas tau smegenis praplovė, ką? Tėvas mūsų užaugino. Vertėsi kaip galėjo, ne kunigas, bet jisai mūsų tėvas. Išsikapstys. Kam ta panika? Tau pačiam naudinga. Kas?
Nu, tugi nori vest Laurą, ar ne? Čia ko čia Laura? Nu, tėvas nepritarė. Jisai trukdys. Tu konkrečiau gali kalbėti be mislių savo. Nu, nuvažiuok pas tėvą. Parodyk jam, kad jisai tau rūpi. Ir išsaugosi santuoką. Kodėl? Kas, kodėl? Kodėl tau parūpo mano santuoka? Aš ne iš čia. Aš už šeimą. Kodėl tu jį taip palaikai? Tėvą? Taip, tėvą. Taigi motina mus paliko. Tėvas per visus šitos metus jokios bobos mums į namus neatvedė, davė viską, ko mums reikėjo. Aš gerbiu jį. Ne, žinai dėl ko tu jį gerbi? Tu jį gerbi dėl to, kad jis nesugebėjo pats rasti savo asmeninės laimės ir lepino tave. Todėl tu jį gerbi ir tau reikėtų susimąstyti apie savo vertybės. Ir šiaip aš manau, kad mama negalėjo mūsų palikti. Jo? Tai kur jinai buvo visus šitos metus? Tai tu manai, kad mylinti mama, mylinti savo vaikus, taip imtų vieną dieną ir išeitų be priežasties. Kur link tu suki, ką? O link to, kad aš manau, kad tėvas privertė ją išeiti. Tu taip jo nekinti. Rimtai. Nu, žinok, jeigu tau tėvas tuščia vieta, tai ir mane gali pamiršti. Palauk, nu Greta, nu palauk, gali palauk. Deividai, kas dėl tėvo? Iš apklausos išprašė. Gerai, nereikia manęs mokyti, nemažas vaikas, žinau. Palauksiu. Na, tai gal bent informuosit, apie ką bus kalba? Jūsų kabinete centre rasti deimantai. Ir? Pavogti ir ieškomi deimantai. Na, ir kadagi jūs atlikot kratą mano kabinete be mano žinios? Viskas daroma pagal įstatymus, ponas Kostai. Tai štai kaip dabar žaisim, supratau. Kaip sako prancūzai, šaršelė fam. Ieškok moters. Taip. Bet kaip tie deimantai atsidūrė pas jūs? Neturiu supratimo. Neigėt. Jūs kalbate apie ką tie maišė pareigūnė. Nuėjom, atradom, manęs ten net nebuvo. Bet tuo kabinetu galėjo bet kas pasinaudoti. Aš žinoma iš paties Edmundo. Sakot, kad jūs buvot pakištas, taip? Sakau, kad jūs Edmundo kišeniai. Štai ką aš sakau.